dėl Silofano partijos buvo tokia kovotojų sąjunga. Sako, jau žiauk. Tai jisai ir yra, jisai ir semia šiukšlyną. Tai ta sąjunga likviduota 22 metais, birželio 1 dieną. Ir aš spėjau dėl to, kad Šustauskas buvo pirmininku išrinkęs vietoj savęs tagi žmogų, kuris nudaužė su kūju generolo Vėtros paminklą, kaip tas Tomas. Stanislovas Tomas. Tai... Jis, kadangi pabėgo po šito lentos sudaužimo į užsienį, Izraelį, tai matyt negalėjo niekaip, greičiausiai įstatuose buvo parašyta, kad suvažiavimą šaukia pirmininkas. Tai ta partija likviduota, bet jeigu likvidatorius arba kitas žmogus turi sąrašus tų narių, kaip įdomu. Jis gali, pavyzdžiui, paskolinti juos Antanui Kandru, tai čia žmonės klausia, kodėl silofanai vadinami. Tai todėl, kad jis pats save vadina. Jis Facebook'e savo pasidaręs tokį prekinį ženklą su CLF, trim raidėm. Tai čia jisai kaip tik, jis patenkintas, kad jį taip vadina. Tai jeigu jisai gauna tos sąrašus, jūs gali panaudoti, čia nieko tame nelegalaus nėra, bet tos sąrašus gali paimti Rusijos KGB, yra Baltarusijos KGB, Lietuvos saugumas ir įsteigti naują partiją. Dar vieną partiją, tuo labiau, kad dar nepaminėjau, Liaudės partiją pagyriau, o užmiršau partiją gražių pavadinimų, Mes su Vyčiu, tai čia buvusi Jozaičio partija. Tai ta partija labai smarkiai palaikė Rusiją, kai Rusija užpuolė Ukrainą. Ir jos lyderis tokios labai nedviprasmiškas palaikymo žinutės rašė už Putiną ir prieš Zelenskį. Tai turime tokių, irgi vaikšto visi lininiais drabužiais, irgi pasižiūrėkime puslapį atsiverčiam. Ornamentai lietuviški, baltiška pasaulyje žiūra. Ir vėl tas pats... Nieko bendro su baltiška pasaulyje žiūra neturi. Ir vėl, kodėl? Dalis šitų partijų palaikytų ir balsuotojų, jiem patinka ta kalbininko, mokslininko, istoriko Toporovo teorija, kad lietuvių ir slavų kalbos kyla iš vieno kamieno. Tai kai jie vaikšto su tais baltiškais drabužiais ir kalavijus, ir ant žirgų jodinėja ir gėda tas lietuviškas liaudės sutartinės, tai jiem atrodo, kad čia jie susilieja su ta broliška slavų tauta prieš 5000 metų. Putinaitė galėtų priimti savo hebrą. Putinaitė nori mūsų lieti su... Putinas nori mūsų, kad mes taptumėm turbūt angliškai kalbančiai žmonėm. Tai šitą prasme jie vienodi. Tai aš dar noriu pridėti, kas bendro juos visus ryša. Kodėl Stanislovas Tomas ima kūjį ir sudaužo generolo Vėtros, kuris norėjo pasinaudoti tarpuvaldžių kelių dienų, 40 birželio mėnesį tarp rusų ir tarp reiškės Raudonosios armijos ir hitlerininkų ir atkurti nepriklausomą Lietuvos valstybę. Tai va, štai jisai daužo tą paminklą ir tas, kaip minėjau, jie negali ištarti žodžio pokario rezistencija. Kaip atpažinti šitų partijų narius, jų simpatikus, balsuotojus ir steigėjus? Užduokim klausimą, kaip jūs vertinat pokario partizanus, kaip jūs vertinat poetą Kubilinską, kuris nušovė kelis pokario partizanus ir vieną apygardos vado pavaduotoją Dzūkijos teritorijai. Paklauskim, kaip vertina ir mes iškart pamatysim daktarą Lebionka, pamatysim Paleckį. Norkus savo pažiūrų kol kas nefišavo, bet gal bus proga, tai jeigu partijos pavaduotojas. Tai jisai turėtų dar. Galimagi pakviesti ir paklausti, ką jis apie tai mano. Ir aš manau, kad mes išgirsim tylą. Ir kontrolinis klausimas. Palyginkite Suomijos užpuolimą su Ukrainos užpuolimu. Ir aš manau, žmogus išeis iš studijos. Paleckis išėjo. Paleckis paskutinį kartą, kai aš mačiau, būtent dėl tokių klausimų jis išėjo iš studijos, iš tiesioginį eterio. Mane atlaikė, bet labai, išmušė. Ne, jis tiesiog išėjo. Jo smegenys neatlaiko šito dichotominio, ko tokio naratyvo. Kognityvinis disonansas. Taip, čia yra dar labai aktyvus toksai Amadėjus Rusas, kuris kažkodėl tai visus savo Grybauskaitės tautybę nori išsiaiškinti, Šimonytės tautybę. Aš atkreipčiau dėmesio, Amadėjau Rus, kad ką tik visai Naglis mums pranešė, kad Stanislovas Tomas, jūsų herojus, kai reikėjo bėgti, jisai bėgo į Izraelį. Tai tiesiog faktas. Va. Ir sėkmingai buvo priimtas. Ne kiekvieną žmogų Izraelis įsileidžia. Bet tai aš tai pavyzdžiui, ką aš noriu pasakyti, kad mes dabar jau judėkime mūsų dienotvarkę tolyn, todėl kad jau mes šitą dalį išsiaiškinom, mes dar ten yra įdomesnių dalykų, iš tikrųjų tai pono Kandroto verslas. Va, ten yra įdomu ir aš manau žmonėms bus įdomu sužinoti, mes turėsime ekspertą šitų reikalų bankrotų, kuriais jisai ten prekiauja. Tai mes šitą dalyką išsiaiškinsim, todėl kad va, per ten galima nueiti iki labai įdomių žmonių. Dar su kuriais jisai bendrauja, nes jo byloje, pavyzdžiui, yra tokie minimi žmonės kaip Boreika. Jisai gyrėsi, kad jisai kažkiek tai žino, kaip Garbaravičiai su pinigais elgėsi. Taigi labai ten yra įdomu. Bet pat, pavyzdžiui, Kandrotas jisai grasinosi čia atvykti, įsiveršti į studiją, durys atidarytos. Niekas. Nėra tos drąsos didžiosios šitame visame reikale. Tai dabar žiūrėk, dar keletą labai svarbių korupcijos naujienų, gerbėmieji. Simonas Gentvilas, ar girdėjai, miškų kirtimą didins 3 kartus. Tai natūralu, taigi savo karjerą pradėjo nuo pareiškimo, kad per mažai kertama miškų, tai šita prasme sūnus yra nuoseklus tėvo, kuris valdo kelis miškų sklypus, kaip čia minčių idėjų sėkėjas ir, nu tai liberalai privalu viską išparduoti, iškirsti. Bet čia gali būti, įdomią versiją pasidalins irgi Agnė Širinskienė sekmadienį dėl tų kirtimų. Jinai trumpai tai yra taip, kad, na dabar kai užsidarė Baltarusija, mesgi mišką iš ten veždavomės. Tai mūsų visos ikėjos, joms trūksta. Ir visi sponsoriai Gentvilų iš medžio apdirbimo pramonės ir jiems trūksta. Tai o kodėl neiškirtus dar daugiau Labanoro? Iš Labanoro pušų Petras I statydavo laivus. Čia buvo, jos tos pušys yra įspūdingai, na, tinkamos visokiams dalykams, jos labai, labai geros. Nekreivos, nesisukančios medienos. Prie baltųjų lakajų pakrantės suskaičiavau 200 reivių nukirstai pušiai. Mm. Tikrai būtų tikusi senoviniam burlaiviui. 200 reivių, 200 rudų ir baltų reivių. Tai va. 200 metų. Taip. Tai va, tai turėkit omeny, kad va čia yra rimtas dalykas. Ir jeigu va, aš iš tikrųjų su celofanu į vieną žygį eičiau, jeigu jisai surinktų, bet pas jį dabar į tos mitingus nebeteina žmonių netgi, bet jeigu jisai surinktų didžiulį masinį žygį į ginti miškų Lietuvos, nes čia susirinko skaidruomenė ginti 5 ten medžių, kurie ant stogo kažkokio tai auga. Ir čia buvo skandalas baisusis ir netgi Sabaliauskaitė atėjo ir taip toliau. Tai va čia jie kerta, čia jau yra korupcija, bet aš įdomu, ar atkreips dėmesį į šitą dalyką. Iššūkis celofanai. Daliai vilniečių. Aš vieną surengiau žygį. Daliai vilniečių tie medžiai jiem čia pat. Jie eina ten kavos gerti, tai jie priima kaip savo, taip, kad jiems skaudo, o Labanoras toli, jie nenuvažiuoja daugumą. Bet 3 kartus ketina didinti kirtimus, 3 kartus. Taip, ačiū, kad tik tiek. Va, Dita Ditos, vėl mes gaunam kritikos, panašėjat į LRT Hienų TV, kuriat sąmokslo teorijos, koks skirtumas, kas įstojo į partiją, save menkinti, kaip tai yra, koks skirtumas. Ten vadovybei, ponia Dita Ditos, yra žmonės, kurie iš Paleckio partijos, kurie važinėja na, pas diktatorius, pasitarti, kaip jie Lietuvą padalins ir padovanos. Ir draugaus. O kaip paprastai ta šalis puola tos, kurie su jais draugauja. Ir nepuola tų, kurie... Ne, tai jeigu mes pasakojam laidose apie Radviliškio konservatorę, kuri dirbdama savivaldybės administracijos direktorė, paėmė 2 naujausius iPhone'us, Apple kompiuterį, surašė, davė nurodymą pavaldiniam surašyti aktą, kad jie jau susidėvėjo, juos nurašyti, pasirašyti aktą, kad tai yra sunaikinta, ten sudeginta, suskaldyta, o po to matyti geri žmonės parašė skundą STT, ar STT turėjo kamerą įsiriegusi pas direktorę kabinete, gal nuklausė, gal nužiūrėjo, mes nežinom, čia jau žvalgybinio darbo STT metodai, ir jie padarė kratas ir dalį to aparatūrų rado pas ją, jos nekilnojamam turte. Tai iškelta baudžiamoji byla, mes apie tai kalbam kas antroj laidoj, skirtingai nei Adomėnas šitą ponę iš pareigų neatsistatydino, savivaldybės tarybės nario mandato neatsisako, tai aš nežinau, jeigu mes turime teisę kritikuoti konservatorių partijos korupcionierius, ne? O čia mes turime tylėti, todėl kad čia... O tai kodėl mes negalime sakyti, kad Norkus, kuris dirbo Vilniaus vandenų vadovu, ėmė kyšius ir tai nustatė ne Rūta Janutienė, tai nustatė aukščiausias teismas. Taip. Bet tai aš šitoj vietoj dar pridurčiau, kad man šitas nuteisimas dar tų kyšininkų yra daug, bet žmonės, kurie man Paleckis, jisai yra žmogus, kuris atvirai stumia atgal į baisę praeitį, stumia Lietuvą į Rusijos glėbį. Ką tame glėbį gali rasti? Aš suprantu, kad Paleckiui gal ten duos nemokamai butą ir ten jisai kažką tai galės vapėti. Ir personalinė pensija. Ir personalinė pensija gal. Bet aš ir tai gal. Landsbergio tėvui. Taip. Bet tai visiems yra kolaborantas, tai yra išdavikas, tai yra tėvynės išdavikas. Kiek žmonių, kiek senelių, kiek ištremta. Tai čia tas pats, kas pritarti Landsberginiai visai tai filosofijai, kuri tada kolaboravo, dabar kažkaip tai kolaboruoja. Rusai žudė, trėmė į Sibirą, konservatoriai savo... Jie yra iš vieno kelmo augantis povėkai. Begalinių, reiškia, savęs turtinimų kitų sąskaitą stumė 100 tūkstančių žmonių emigruoti, galima sakyti, kitą tremtį, savanorišką tremtį.